Mes sveiki visi, susirinkę šiandien į internetinę paskaitą apie Gateway skaitmeninius išteklius, jų naudą gimnazijos segmente. Iš tikrųjų, Gateway pristatinėjom jau ne pirmą kartą ir šį kartą nusprendėme dalinti atskirais segmentais, nes mokytojas nori daugiau žinoti būtent apie tuos lygius, kurie yra aktualūs jiems. Ši Gateway vadovėlį pristatinėjo jau ne pirmi metai ir iš tikrųjų jo nauda didžiausia išryškėjo tada, kai mūsų užpuolė nelaukta bjaurioji pandemija ir kai mes supratom, kad popierinis mokymas nueina į antrą planą, ar ne, tas tiesioginis mūsų mokymas kontaktinis ir mes pereiname prie skaitmeninio nuotolinio mokymo. Tada išryškėjo įvairūs privalumai, kuriuos mes įvertinome, naudodami skaitmeninį vadovėlį ir skaitmeninės pratybas. Taigi šiandien labiau kalbėsiu apie gimnazijos segmentą ir tuos lygius, kuriuos galėtume taikyti gimnazijos segmente. Ir mūsų šiandienos pristatymų tematika yra, matot, turinį iš tikrųjų, tačiau tas nuotolinio mokymo planavimas šiek tiek bandysiu keisti, nes mes realiai nelabai žinome, iš tikrųjų jau yra pokalbiai ir planai. Mes pareiname į mokyklas ir tenai pradėsime gimnazistų abiturientus ruošti egzaminams. Tai kalbėsim labiau, kaip kartoti ir kaip pasiruošti egzaminui, kokias tematikas paimti, kaip naudotis mūsų Gateway vadovėliu, kartojant kursą ir ruošiant mūsų abiturientus sėkmingai išlaikyti egzaminą. Taigi, bandysiu pristatyti Jums paskyrą, kurią sukūrė šviesa ir kurią Jūs galėsite naudotis visą mėnesį nemokamai visiškai, visais lygiais, kuriuos bandysiu Jūs pristatyti ir kurie galėtų Jums būti naudingi. Pristatysiu slaptažodžius ir kaip to visų naudotis. Tai pradėsiu nuo skaidrės, kuri man dabar labai atspindi nūdienos mokymasi, tai yra, kai mūsų teach labiau primena learn. Ir iš tikrųjų, pristatinėdama seminaruose labai dažnai naudojau sakinį, kurį mokytojams duodavau sudėlioti, kad you cannot teach the language, you can only create the conditions under which it can be learned. Tai iš tikrųjų tos conditions šiuo metu labai pasikeitė. Ir gavosi taip, kad norint sukurti tą aplinką, mums labai teko daug mokytis patiems, ar ne? Tai kartais tas mokymas, gaudavosi mokymasis ir kiek kalbėjau su mokytojais, kad kiekviena video pamoka, Zoom pamoka mums kelia tokį jaudulį,
Na, aš galvojau, kad tik man, bet kai pasikalbėjau su kolegomis, iš tikrųjų suprantu, kad tas nuotolinis mokymas mums kelia įvairių tokių baimių, ar ne, nepagristų kartais, nes mūsų vaikai kartais būna daugiau išprusę IT srityje negu mes. Taigi teach ir learn šitoj situacijai persipina ir visi kartu mokomės ir mokome, ar ne? Tai nemanau, kad turėčiau daug laiko sugaišti kalbant apie nuotolinį mokymą, kuris tikrai jau visiems žinomas ir aiškus, ar ne? Ir jeigu mes grįšime į mokyklą, mes grįšime prie sinchroninio mokymo, ar ne, prie tiesioginio mokymo, pamiršime nuotolinį, tie, kas būsime rizikos grupėje, tie gal liksime prie nuotolinio mokymo, mūsų matyti kol kas aiškių apibrėžimų dar nėra, yra tik tai tie 2 kvadratai numatyti, kaip visą tai parengsime dar kol kas nėra raštų, ar ne? Tai noriu pristatyti dokumentą, kurį šviesa paruošusi rekomendacijas 9-12 klasių mokiniams, kurias ir jūs galite savo mokiniams pristatyti, kaip jie turėtų dirbti šiuo metu ir kaip jie turėtų planuoti savo laiką, kartodamis ir ruošdamiesi egzaminams. Tai pirmiausia, reikėtų pasikartoti teorinę medžiagą ir pasitikrinti, kaip sekasi taikyti ją praktikoje, ar ne, tai prieš pasikviesdami vaikus atgal į klases mes tikrai turėtumėm duoti jiems darbo, ką jie turėtų peržiūrėti ir ką pasiruošti prieš ateidami, kad mūsų darbas, kuris bus labai trumpas iki egzamino, būtų naudingas ir tikslingas. Tada jie turėtų atlikti pasirinktas užduotis, aišku, jau nesas visas išmaišytas, kol turėjo vaikai laiko, visas nese pateiktas egzaminų užduotis, manau, yra išsibandę. Ir mokytojai jau rašo įvairiuose socialinėse platformose, kad pritrūkia minčių ir esė rašymui, ir laiškų rašymui, taigi šiandien duosiu naujų išteklių, kuriuos tikiuosi panaudosite sėkmingai. Tada vaikai pasitikrina atliktas užduotis pagal patarimus arba atsakymus, arba susirašo klausimus mokytojui, su kuriais ateis į kontaktą su mokytoju, ne? Ir su mokytoju išsiaiškint, ką daryti, kad pasisektų pasiekti geresnių rezultatų, ar ne? Taigi ugdymo turinys keičiasi ugdymo pats procesas, ar ne? Turiu palyginimą, kaip turėjo atrodyti nuotolinis mokymas ir kaip vyksta nuotolinis mokymas ir tradicinė pamoka. Tai mokytojams akcentavau, kad nuotolinį mokymą mes labai privalome tiksliai ir iš anksto suplanuoti visus savaitės darbus mokiniams, ar ne? Pasiruošti vaizdinę medžiagą, paaiškinimus įvairius, visus dalykus, kuriuos mes norime vaikams nusiųsti prieš tai, kad jie susipažintų prieš bendraudami su mumis, nes laikas su mokytoju iš tikrųjų yra. Šioje situacijoje mokytojas yra labiau konsultantas, negu tiesiogiai tas, kuris dėsto medžiagą, ar ne? Jeigu prisiminsime pamokos struktūrą, ar ne, pristatymas, praktika, produkcija, aišku, prieš tai yra įžanga ir refleksija, kurios mes visi labai pasiilgome, ar ne, ir norėtume sugrįžti, bet vėlgi sugrįžę, kaip ir minėjom, turėsim per mažai laiko, kad mes grįžtume į tradicinės normalias pamokas, nes turėsime lygiai 3 savaitės paruošti vaikus egzaminam ir ne tik rašto darbui, bet tuo pačiu ir kalbėjimo. Nors lakma dabar yra vykdoma apklausa, ar leisti 12-okams šiemet laikyti tik vieną brandos egzaminą, ar to pakaktų, skubiai vykdo tokią apklausą. Na, pažiūrėsim, kas iš to išeis, nes kartais pandemija priverčia mus priimti labai skubius ir ne visai teisingus gal sprendimus. Taigi, keliaujant prie mūsų konkretaus produkto, kurį šiandien pristatinėsiu. Ir kas labiausiai, sakau, buvo didžiausias privalumas atsiradus paskelbus pandemiją ar karantiną, tai mūsų Digital Students Book, kuris yra nuostabus produktas, kurį tiek mokiniai, tiek mokytojas gali naudoti internete arba jį parsisiųsti. Taigi, mokytojams suteiksime galimybę ar mes jums duosime prieigą prie skaitmeninio vadovėlio, prie skaitmeninių pratybų, kurias jūs galėsite naudoti tiek klasėje. Dirbdama klasėje aš naudodavau visada interaktyvioj lentoj, tai būdavo labai patogu dirbti ir keliauti per užduotis.
O šiuo metu galima iš tikrųjų dirbti nuotoliniu būdu, kai Zoom ar video pamokos metu jūs transliuojate ekrane, rodote skaitmeninį vadovėlį ir kartu dalykų. Iš tikrųjų šiandien nesiruošiu daug kalbėti jums teorinių tokių dalykų, bet eisime grynai užduotis ir žiūrėsime, ką mes galime pasiūlyti mūsų dvyliktokams. Dar dalykas, kurį turi Gateway, yra online workbook. Taip pat puikus produktas, kuris mokytojui sutaupo labai daug laiko. Nes mokytojas užduodamas užduotis gali riboti atlikimo laiką. Jis gali užrakinti užduotis numatytų laikų, taip mokydamas savo mokinius ne tik dirbti, bet ir užduotis atlikti laiku. Taip pat skaitmeninėse pratybose mes turime funkciją, kur vaikai yra iš karto įvertinami. Mes galime pasižiūrėti vertinimą atskirai kiekvienos užduoties, galime pasižiūrėti bendrai viso judinto, mes galime išsivesti statistiką, žiūrėti, sekti progresą ir kitus dalykus, kas yra ir vaikams, mūsų mokiniams ir mums patiems labai mielas dalykas. Kitas dalykas, kuris yra online workbook privalumas, tai yra mokiniai nejaučia to tokio didelio pasipriešinimo, kai kurie nėra labai motyvuoti, kad reikia daryti popierinius darbus, jiems praksėjimas kompiuterio atrodo kaip malonumas, taigi darymas pratybų jiems šiuo metu tokių pratybų primena malonumą. Gateway man patinka tuo labai, kad jis siūlo labai daug įvairių lygių. Iš tikrųjų, turim pripažinti, kad mūsų mokiniai, lyginant kaimo vietovę su miesto vietovę, labai skiriasi. Ir mes negalime iš tikrųjų sostinės reitinguose pirma mokykla tikrai nėra lygi provincijos mano, pavyzdžiui, mokyklai, kurioje aš dirbu. Tai turime įvertinti ir tai pripažinti. Ir jeigu vienai mokyklai ruošiantis brandos egzaminam reikėtų C1 lygio, tikrai yra ir tokių. Kitai gal reikės B2+, o gal didžioji daugumai Lietuvos užteks ir B2. Iš tikrųjų, pagal savo mokinius jūs galite pasirinkti. Paskyroje, kurią mes sukūrėme ir kur jums galios mėnesį nuo šiandienos ir iš tikrųjų iki naudos mes tikrai pratęsime iki brandos egzaminų, kad jūs galėtumėte naudoti lygiais nuo B1+. Taigi mes sudėsime jums 4 lygius su visom pratybom, su visais vadovėliais, įrašais, vaizdo įrašais, klausimo įrašais ir visais resursais, kuriuos siūlo Gateway. Iš tikrųjų, dabar yra tas metas, kai mokyklos perka vadovėlius ir aš savo mokyklą bandžiau įtikinti. Ir tikiuosi, man pavyko, atsakymą turėčiau gauti neužilgo, kad bent vienai klasiai turėtume, kiekvienam komplektui imant klases turėtume bent po vieną tą skaitmeninį komplektą vienai klasiai, kad jeigu rudenį vėl įvyktų toks nenumatytas atvejis, mes turėtume į ką atsiremti ir ką naudoti. Kitas mano patarimas būtų šiais neramiais laikais, jeigu esame mokyklos labiau linkę pirkti popierinį apčiuopiamą dalyką, galima įsigyti popierinius vadovėlius, o pratybas, pavyzdžiui, mokiniam pirkti online. Ir iš tikrųjų jūs taip išlošite tai, kad mokiniai visada turės darbo namuose, jums nereikės siųsti begalės handoutų, nereikės kelti krūvos medžiagų, jūs tiesiog nurodysite žinutę, kurias dalis atlikti iš kurios skyriaus ir vertinimą jūs gausite iš karto, nieko netaisydami ir saugodami savo akis ir savo sveikatą. Tai iš tikrųjų verta pamastyti, kad keičiate vadovėlius. Jeigu kalbėčiau apie privalumus, 8 pagrindinės priežastys, 8 reasons why to choose Gateway. So the first and one of the most important is for today's listeners, preparation for school leaving exams. Of course, the preparation is a little bit different because the student book is not made in Lithuania, so it has some differences like we do not have in our exam grammar, but here they give it, but sometimes teachers like teaching it and explaining, so it's okay. Another reason
which I like a lot, is content-based material and critical thinking. Each section of the unit is connected. They all are based on the same content. We do not jump from one topic to the other. So it's very useful for the situation when you start revising for the exam. Taking one unit, you revise a few topics at once. Like if you talk about, I don't know, education, so you'll talk about schools, about universities, about achievements, everything in one unit. And you'll do on this topic, listening, writing, all the tasks, even grammar activities will be based on the same topic as the first one. Another thing which is liked a lot by students is the part where we teach life skills. And today I'll give you, I'll play you one text, a short extract from text, and you'll see how each text is thought over, you know, because everything what is presented in text tries to teach some values, some you know, some good things, and showing the bad, what we shouldn't do in our life. And the text about friendship, the text about achievements, about time planning, they are very interesting not only to me but to my students as well. What's very important, you know. Because it's very strange when you take an old book, an old student's book, and you start reading about something which is old-fashioned and doesn't exist. I understood once when I was teaching, I don't know, the 6th or 7th formers, these were the young ones, and from the old book, it was a few years ago, and they asked me, "Teacher, what is a Walkman?" I tried to explain what is a Walkman, but it was really difficult for them to understand what's that. Or you know, another teacher told me it was like anecdote, like they were teaching the word cassette, and students couldn't understand what's that. So all the texts in Gateway are very modern, very up to date, and actually very motivating and interesting. The fourth reason is the active role of the learner. Teacher here is just the moderator, and when preparing for the lessons, you do not have to read lots of pages in teacher's book, because you have advices and you have all the answers on your digital books. You can use them, you know, randomly when doing the task, and it really is a great help to teacher. Grammar in context, which I mentioned, is the fifth reason. Of course, it's not important for the 12 formers, but for the other classes, it's really good. And what the grammar section has here is the flipped classroom. Actually, flipped classroom is an old thing in United States, but in Lithuania it's not so known and not so widely used. It's like blended learning, and you know, the main idea of the flipped classroom is that the teacher presents the material. The presentation is made before the lesson. Like you send, the teacher sends a video or slide presentation where the new material is presented. Each student can take, can watch it as many times as he or she needs. You know, and when they come to class, they already come with questions, ready prepared questions to analyze what they do not understand, what problems they see, and you know, then the learning and becomes like you involve each student into the process. It's not like some of your class students understand everything and they just go forward, and others feel not so good and they fall apart. And when students feel not good, they try to make some, you know, they force some not very pleasant things to teacher. So flipped classroom is another very important reason why to choose Gateway. The seventh reason is developing vocabulary, and you have even few sections in the unit for teaching vocabulary. Of course, the first lesson, and then it goes after grammar again, developing vocabulary and more, you know, adding more to the words you already presented.
and developing skills. As I told you, all skills, life skills are presented here and developed. Like this week, yesterday, by the way, I had a lesson with students who manage their time while getting for exams. And they really, each video, each text has very good tips how to do. And each task in Gateway, like each section, they give some tips how to do them, and teacher every time after doing some task like reading or writing, they can go to the tips icon and they show the text immediately, once again reminding your students where to put emphasis, what to look at in more details. And the tips will take a look. They are really useful, and I like using them, and it's very good for concluding your teaching, like after the lesson, for reflection. You once again go to the tips and you see everything what was taught. So as I've mentioned you, the unit is clearly divided into different sections, and you can see here, like for writing, they give 1 or 2 pages. It depends on the task and on the level. Of course, you have listening. Of course, you have speaking, the same as you start with vocabulary and you go from the simple, from vocabulary, reading, then you move to grammar, listening, speaking, and writing. All the skills developed are very clearly joined, and everything is made in very detailed way. So online students book, why to use digital students book? As I've told you, they can be online, and you can download them if the internet connection is not good, so you can have the book downloaded. Of course, it works not, they have codes, how long you can use them. So why to use online students book? Because it's a very interactive students book. Galiu truputėlį sugrįžti į lietuvių kalbą, ar ne? Tai skaitmeninis vadovėlis yra labai interaktyvus, suteikiantis mokytojui įvairių priemonių ir tekstų, sakiau, kurie motyvuoja labai mokytojus. Mokiniai gali dirbti ne tik su mokytoju, bet ir savarankiškai. Bet to, kaip ir minėjau, visi tekstai, visas turinys yra susietas tarpusavyje, kas duoda tą tokį vientisumo jausmą. Ir ypač dabar labai gerai, kai kartosime, turėsime greitai pakartoti didelės apimtis, ir žodyną, ir rašymą, ir skaitymo įgūdžius. Manau, mums reikėtų judėti į mūsų Gateway paskyrą. Pabandysiu su jumis pasidalinti savo ekranu, kuriame mes pabandysime prisijungti prie paskyros. Tai jūs atsivertę macmillaneducationeverywhere.com puslapį, matysite tokį langą. Kairėje pusėje yra tie, kurie registruosis, dešinėje tie, kurie jungsis. Jungimas čia mes jums duodame tokį, užsirašykite kur nors. Tai bus Gateway vadovėlio pavadinimas, gimnazija. Gateway gimnazija bus jūsų username ir slaptažodis bus leidykla šviesa, be tarpų, be nieko. Leidykla šviesa. Jeigu netyčia nespėjote, gale mūsų paskaitėlis dar kartelį pakartosiu. Username Gateway gimnazija, passwordas leidykla šviesa. Atsidarius mes matome vaizdą ekrane ir yra Gateway Second Edition. Jūs turite paspausti ant tos ikonos. Tada jums atsidaro toks vaizdas. Jūs matote 4 lygius. B1+, B2, B2+, C1. Okay? Pabandysime keliauti per
per tuos lygius ir iš tikrųjų bandysiu rodyti, kaip aš dabar ruošiu savo 12-okus egzaminam, kai mes keliaujam. Tai gal jums jau nusprendžiau iš tikrųjų imti B2 lygį. Jūs jį atsidarę matote visą turinį, ką jums siūlo tas lygis. Tai mes turim Teacher Resource Center, iš kurio jūs galite parsisiųsti ir visus klausimus, visus video skirtus šitam lygiui. Ir be to jūs gaunate užduočių ir patarimų, kaip organizuoti tam tikras užduotis. Jūs turite test generator, kurį vėliau parodysiu. Jūs galite sugeneruoti savo tekstus arba pasinaudoti jau sukurtais. Tada online workbook, į kurias irgi pažiūrėsime vėliau, mes keliaujame į Students Book. Atsidarome Students Book, jums atsidarys langas su daugiau lygių. Mes sakėme, imsime B2+, imkite vidurinį, nes ten truputėlį yra skirtumų, geriausiai imti vidurinį, aš visada imu vidurinį. Ir matome iš karto turinį. Turinį, ką mes turime šitame lygyje B2+. Lygis visada matomas jums viršuje. Ir pabandysim, kadangi mes pirmasis dalykas, kam turime mūsų mokinius paruošti, tai mes imsime 4 skyrių, atsidarome skyrių ir keliausime į speaking. Nes mums reikia dabar developing speaking. Mums atsivėrė iš karto pasiruošdama nardžiau po jį. Iš tikrųjų, mums atsivėrė writingo puslapis. Tai jeigu dabar parodyčiau pačią struktūrą skyriaus, tai būtų vocabulary, reading, grammar, mėlynasis, tada again vocabulary, tada life skills poro puslapių, tada listening, speaking, writing, taisyklės, ką mes išėjome, žodynas priminimas ir užduotys pasitikrinimui. Taigi mums reikia ruoštis dabar labai greitai skubiai kalbėjimui, lendame į kalbėjimo puslapį. Kaip matėt, labai lengvas valdymas, ar ne, vienu mygtuku paspaudus jūs galite įlysti visus puslapius, matyti visą skyrių, jums nereikia keliauti iš puslapio į puslapį ir laukti, kol tai užsikraus, ar ne? Sakysit, puslapis per mažas, labai lengvai vienu paspaudimu jūs išsidėdami. Ir kaip sakiau, mums reikia developing speaking. Taigi pabandykim pasižiūrėti, kaip mes galime priminti mokiniams, kaip reikia kalbėti apie grafikus, diagramas ir kitus dalykus, ar ne? So, looking through the task, talking about statistics, paėmėm specialiai šitą skyrių, nes jis yra mums aktualus ir svarbus. Tai yra 1 minutė mūsų vaikų pirmojo kalbėjimo, ne? Look at the chart and graphs, which is a bar chart. Galim daryti užduotį paprastai, bet labai paprastas variantas yra mokytojui paspaudus ikonėlę, gauti vaizdą, kuris aptariamas, ir klausimų šalia, ne? Tai jūs bendraudami, jeigu nuotoliniu, vaikai mato tokį vaizdą, kaip matote jūs dabar ekrane, ir jūs kartu bendraudami galite atsakyti. So, which is a bar chart, jūs gaunate pasirinkimą, jeigu jūs norite, jūs galite pasirinkti atsakymus po vieną. Na, patikrinkime, ar mes patys skiriame, aišku, skiriame, bet so, which is a bar chart? Yes, that's right, that's A. Which is a pie chart? Truputėlį nesimato, pastumsim. So, of course, it's C. Which is a table? D. Which is a line graph? Jūs tai pakartojate pirmiausia, koks grafikas yra kas, ne? Which shows statistics which total 100%. Jūs galite rodyti atsakymus po vieną. Jūs galite duoti visus atsakymus iš karto, kaip jums patogiau, ne? Tai mes aptarėme pirmiausia, kaip matot, pradedam nuo paprastų detalių, primenam, kas yra bar chart, pie chart ir table. Tada keliaujame į antrą užduotį ir čia turime speaking bank, kur mes turime vaikams useful words and expressions to talk about statistics. Numbers and proportions. So, čia mokom vaikus, kad reikia neskaityti procentus, kurie duoti, bet truputėlį interpretuoti. Na, jeigu 50 mes sakome half, jeigu 30 keli mes sakome 1/3, jeigu 25. Taip parodydami savo išprusimą ir savo gebėjimą perteikti informaciją. Ne?
ir kiti labai naudingi išsireiškimai, pavyzdžiui, kalbant apie trends. Mes mokome vaikus pasakyti, kad jie pabrėžtų grow, increase, decrease and all the things here. Okay? Tai dabar turim trumpą laiką, iš tikrųjų puikus dalykas pasikartoti. Ir jeigu mes pažiūrėsime į trečią užduotį, kur mūsų prašo write a short description of each chart or graph in one. Think careful about which tense you need to use in each case. Kaip matot, primena ir gramatiką ir duoda atsakymas, užveda pradžias. Pasižiūrime atsakymus, ar ne? Jūs matote patarimus, kaip galima pradėti kalbėti about imagery. Imagery is a bar chart. It shows the grammatic comparison of statistics, tokios ir tokios, ar ne? Puikios gražios pradžios įžangai vaikams, kurias jie galėtų įsisavinti ir iš tikrųjų naudoti visiems grafikams pristatinėti. Jeigu pažiūrėsime į penktą užduotį, partnerį mes neturime kalbėti, nekalbėsime, į poras aš jūsų neskirstysiu, tai pažiūrėkime į penktą užduotį. Listen to 4 students talking about the charts and graphs in one. Turime pavyzdžius, kuriuos galime mokiniams paleisti. Bandysime paleisti. Iš tikrųjų. Kažkas nutiko. Pabandykime iš naujo. Klausome nuo pradžių. Size 5. Speaker 1. This shows that roughly 2/3 of young people are interested in jobs in engineering and a little more are interested in science. The interesting thing, in my opinion, is that more girls are attracted to a career in science than boys. 79% of girls think that a job in science would be interesting. In comparison, only 61% of boys said they would choose it as a career. Personally, I'm not too surprised that more boys are attracted to engineering because it's traditionally a masculine profession, but I think it's positive to see that such a high number of girls are entering the field of science. Speaker 2. You can see from this graph that the number of people who have a positive opinion of scientists rose steadily between 2005 and 2014. Actually, when you look closely, the number of people who think that scientists make a valuable contribution to society grew quite sharply between these years, because the percentage increased from 26% to 46% in just 6 years. I suppose that this reflects the fact that science is so important nowadays because of the need to find solutions to problems such as global warming, and also because things like genetic engineering in animals and plants are becoming more widespread. It seems that people are a bit more unsure when it comes to scientists' intentions, though. I find that a bit worrying because it means that people think scientists aren't always motivated by a desire to improve people's lives. Speaker 3. In this chart, you can see that the majority of young people think that the maths and science they learn at school are useful in their daily lives. However, a considerable number of people don't think it's useful, nearly a quarter in fact. There was 1% that was undecided or didn't want to answer. I reckon that this shows that a significant number of young people don't value the maths and science that they learn at school enough, or that they don't see the relevance of it. Perhaps it means that the way that these subjects are taught in schools needs to be focused more on the way they can be used in everyday life. Speaker 4. The table shows that most people of all ages get information about science from TV. The biggest difference is that young people use online newspapers and websites much more, 24% compared to 15% of older people.
They get a lot of information from social media too. In comparison, only 6% of older people use social media to find out about science. I'm not really surprised by this difference, given that young people generally spend more time using the internet. The table shows that young people read more in books too, but perhaps that's because they learn about science from school books. What I find interesting is that quite a high percentage of young people learn about science from the radio. I didn't think that so many people listen to the radio nowadays, and in particular not to programs about science. Paklausėte pavyzdžius ir iš tikrųjų, manau, pritarsite man, kad tekstai yra tikrai kokybiški, niekur nerasite tarimo iškraipyto, negražaus angliško tarimo, visi tekstai yra su puikia angliška intonacija ir tartimi, ko pamokoms reikia, ar ne? Tai pristačius tokią, pasidaręs tokią pamoką, ar ne, jūs toliau keliaujate į praktiką ir turime 6 pratimėlį, kuris sako practice makes perfect. Ir vėlgi paspaudę vieną ikoną, jūs gaunate vaikams užduočių, kurie galėtų patys, ar ne, mes pristatėme, parodėme žodyną, paklausėme ir dabar pagal remdamiesi tuo, ką girdėjome ir žodynų pristatytų, prašome mokinių interpretuoti. Na, taip mes pakartojam visus grafikus, kurie galėtų būti statistika, ne, kaip analizuoti statistiką. Dar daugiau, kaip ir sakiau, kiekvienas puslapis turi vadinamąjį exam success, kur vėlgi paspaudę vieną ikoną mes gauname speaking tips, talking about statistics. And here you have all the tips given how to do this. So it says that in this type of activity you have to talk about different things such as graphs, photos, charts, statistics, headlines and quotes. These things are all usually connected to one general topic, ką dažnai vaikai pamiršta paminėti, kokia ta tema yra. Ir tada vaikams duodami steps, kaip tą užduotį pristatinėti. So step 1. Look at all the stimuli and decide what the general topic is. Step 2. Check that you understand the content of each different stimulus. Make notes with your ideas. Look at these notes and refer to them when you speak, but do not read them aloud, kas didžioji yra mūsų abiturientų klaida, kad jie bando perskaityti visą užduotį. Na, bet kaip ir buvo prieš keletą metų pasakyta, kad įskaita nėra skaitymo užduotis. Įskaita yra kalbėjimo parodyti, kokius kalbinius įgūdžius mes turime. Taigi statistika turėtų būti interpretuojama ir analizuojama per save, perleidžiant ar ne, kaip ir girdėt kiekvienam kiekvienas mokinys kalbėdamas įrašą, kurį klausime, pristato save, ne, per savo prizmę, ką jis galvoja ir tikrai neskaito visos užduoties, bet pristato bendrą temą ir tada pabrėžia, kas yra išskirtinio, kas jam kilo labiausiai krito į akis ir kas jį nustebino. Gal tai didžiausi skaičiai, gal tai mažiausi, bet tai parodo, kad vaikas moka interpretuoti statistiką, ne, jisai neskaito jos. Tai taip, pavyzdžiui, mes gauname susimažinkime puslapį, jūs turite tobulą pamoką pasiruošti, pasikartoti, kaip kalbėti apie grafikus. Jeigu šitas lygis negeras, galite keliauti paskyroje, jūs turite ir kitus lygius, pavyzdžiui, C1 lygyje, jeigu mums reikia sunkesnio, taip pat yra pristatyti grafikai. Tuo atsidarys ir, kaip ir sakiau, žinome vidurinį. Ir čia buvo 7 skyriuje. Pasirenkam skyrių, einame į puslapius. Ir čia vėlgi turime pamoką. Tik čia, kadangi jau yra C1 lygis, jis aišku ruošia ALS egzaminui. Ir čia jau bus describing statistics, but jau writing, ne? Aišku, visą tai mes galime priderinti ir matote, jau skirti 2 puslapiai, taigi padarę pamoką, jūs galite paimti dar kartą šitą
pamokėlę pasidaryti su visom užduotim. Tiesiog parodau, kad kiekviename lygyje jūs galite rasti atitinkamų užduočių. Grįžkime į mūsų vaizdo lygį ir keliaukime į sekančią dalį, kuri yra labai svarbi mūsų egzamine ir duoda labai daug taškų. Tai yra writing. Pasirinksiu tą patį, nereikia man. Būsiu tame pačiame 4. skyriuje. Atsiversiu tik tai bendrą skyrius ir kaip ir sakiau, writing yra oranžinė spalva, tai yra į galą paskutinės užduotys po speakingo. Ir čia šitame skyriuje mes turime rašymo užduotis. Ir kaip ir sakiau, kiekviena pamoka pirmą pristato tekstą, pristato įveda į temą, nėra tokių kažkokių didelių šuolių. Visko mes peržiūrėti tikrai nespėsime per valandą, todėl aš jums parodau tik pačius tuos pagrindinius dalykus, jūs turėsite galimybę patys įsinarstyti kiekvieną puslapėlį ir kiekvieną lygį, ar ne, kas man patinka writing'e vėlgi. Tai yra writing bank. Pabandykime jį pažiūrėti. Vėl vienu ikonos paspaudimu jūs matote visą lentelę. Ne? Ir mes taip ir pakartojame su mokiniais useful expressions in for and against essays. Ja? Pristatome, kaip mes introduce and sequence arguments, how do we add arguments, how we make contrast, how we express consequences, how we express our and other people's opinions, and how we conclude. And as you see, that's the task where students have to use the words in the right place. You can drag them, or you can just show, as I told you, the answers one by one, or you can take them all at once. And these are really nice phrases and very useful ones to remind our students while writing an essay. Yeah? Here I opened you for and against essay lesson. So all those 2 pages are about for and against essays, how to write them. So we have a very useful thing which I told you, writing bank. And then I want you to show, okay, let's make it bigger because it's quite difficult. So as I told you, first the beginning, they introduce the topic, then they give to discuss some opinions to introduce into the topic. Then you have the paragraph and example essay which you read. Then you use the analyze it and use the expressions for the writing bank. Then we have causes and reasons and results, how to express them and what grammar to use, what language structures to use. But I want you to show exercise 8. Look at the essay task, work with a partner and use the ideas in 6 and 7. As I told you, everything goes round and round, one by one. You never jump from one part to the other. So with one clicking, you get the structure of the essay, where you remind your students how to organize for and against essay. Introducing the argument, arguments for changing the weather, arguments against changing the weather, personal opinion with reason and examples. And as you heard, when we looked at speaking lesson, they talked about science, yes, and here you see we talk about weather. So as I told you, everything is on the same topic. So after looking at the word bank, after looking at the structure, we have an example essay here, which you analyze with your students, and you clearly present how the essay should look. Yeah? The paragraphing, the linking words, which argument goes where, and you have the explanations. Just as I told you, they prepare well. So sometimes introductions are too long. For our Lithuanian exams, we may use just 2-3 sentences in the introduction. Here we have a little bit more. But again, at the bottom of this handout, we can see the paragraphing, what we give, what we write about in each paragraph. So after analyzing such things, you again have the exam success steps.
And here they explain your students, you explain your students with showing visual, for those who remember better things by saying, what to do and how to act when you write for and against essay. So, talking about other kinds of writing, so that was for and against essay. In Unit 2, for example, we move to Unit 2 now. Okay. Let's wait until open. As always, something happens when you present. It takes longer. It never takes so long during the lesson. So here we have a lesson how to write an opinion essay. So again, we have an introduction, a short warming up task where we move into the topic. Then we have a text where we get ideas and the example of what we are going to talk about. Yes, then the paragraphing, again, word bank, and we can look here at exercise 4, like vocabulary bank, which I showed you for and against essay. Here we have writing bank for opinion essay. Again, how to, they are even divided, like expressing strong opinion, disagreeing, expressing opposing views, and giving counter-arguments, giving general opinions. So we have, but in each writing lesson, we have writing bank. In each lesson, we have tips how to write opinion essay. And we have example essay here, again, which we can analyze with our students. So for and against essay had 4 paragraphs. So we once again emphasize that opinion essay must have 5 paragraphs, not 4, yeah, where we give 2 close arguments similar to each other and 1 opposing view. Yes, or 2, you know, it depends on student, but 2 similar and 1 opposing view. And of course, introduction and conclusion is given here with marked linking words again. So as you see, with one lesson, you can revise one type of essay. You would tell me that you need writing letters. Okay, let's move through the now we do not have time to move through the whole paragraph. Yes, I'm just showing you the advantages which can be used for quick revision when we come back to schools. Yeah, others who still have who do not have school years, they can go through the whole unit, just enjoying the topics and the material. So here's the covering letter. We have a covering letter. I'll make it bigger. So as again, introduction to the lesson, we have the example. We have a very clearly explained task, what to write where. Yes, we have again the paragraphing with showing clearly what is used where. We'll type all the answers, yes, like going through questions like which paragraph gives basic information about the applicant and why they are applying for the job. Of course, that's exercise. And when you move into the task, you have both. You have the text and you have the questions, just to use them. The usage was very, very easily reached. Okay, and again, success with all the tips. How to write letters, and you see that the same tips are used for 2 units. So if you think that one lesson is not enough, you see that you use it in Unit 9, which we are looking now. So you can move to Unit 5 to take a deeper look into this thing, okay? And again, the writing bank with all the words and of course, the example. The example, which is here again clearly structured with all the
things we have to take a look at, the beginnings, the endings, the things we write, and the structure, the paragraph plan, everything is in one place. Okay, you would say, right, we looked through writing and speaking, now we need reading. Okay, so for reading, I wanted to look at Unit 5, for example, which is called Big Brother. And as I have told you, the structure of unit is vocabulary, reading, grammar, vocabulary, life skills. Yeah, we can go from page to page like this, okay, to see, but you can just with one click take the whole unit, and of course it's always the revision at the unit. Okay, so I like more molding like this. So here's the, here are the first, now it's to talk about the lessons is very difficult because we don't know how long our lessons will take. Maybe we'll have kind of consultations for 2 hours at once, so it depends on the time and how much material we're going to take. But I wanted just to show you one text where I told you that not only the language is stored, but some values are presented in each text. So if we try to listen, and each I'll play you the text. Each text in the Unit 5. books, Reading. Excuse me. In students' book, each reading text has recording. So your students can read and listen to the clear pronunciation, intonation, and other things. But now we are more interested in reading task. So we just look at the sentences, true, false sentences. Yes, just the first text. Let's listen to the first text to see what values it teaches. Okay, just to see what's about. Feet on seat passenger could land in court. A woman from Wrexham says she is terrified that she could get a criminal conviction for putting her feet up on a train. Sian Jones, 27, had been shopping with her friend in Liverpool when she took the Merseyrail service home from the city. Sian, who is getting married next year, explained what happened next. I raised my foot and placed it on the metal bar surrounding the seat opposite, she said. I was deep in conversation about my forthcoming wedding, and I didn't even realise I'd done it. Sian was approached by a member of the Merseyrail staff, who questioned her and asked her to sign a statement. She was advised that she would receive a court summons in the next 6 weeks. While I realise I shouldn't have done it, she said, I didn't expect the repercussions to be so serious. I'm the kind of person who stands up on a crowded bus or train for an elderly person to sit down. I rarely use public transport, and I'll never go on a train again. Sian is one of many Merseyrail passengers who have been charged with the same offence recently. 19-year-old Kathleen Jennings appeared in court after being caught with her flip-flops on a... So, as you see, in text with the action which our students or teenagers may look just, very innocent, is shown as an offense. So, what I mean, like every text has some hidden things between lines teaching, values with humanity, has forgotten in some cases, but I hope we'll come back to them. Okay, so that was reading. Of course, the reading tasks. I'll make the page smaller so it's easier for me to annotate. So each part which is used in exam has exam success tips. So again, we have the reading for true and false or not given text advices. Like in this type of activity, you decide if statements are true, false, or the information is not stated according to the information in the text. So here we have the steps how to complete the task
So first read the text quickly to get a general understanding. You just skim the text to understand which part of the text gives what information. Read the sentences that you need to prove true, false, so that you can orientate. Yeah? The steps give a very good idea how to save time during the exam while completing these tasks. So that was reading, and in each unit, reading is the second part, and of course there are lots of reading tasks on online book. If you use them and give them for homework, you can make a print screen. These days, like, you can be creative. Your students can make a photo just, with their phones, and they complete the task at home. If you do not have, of course, to have books for students and for you. So those who are planning to buy books, I don't know the better choice these days, because it will not get old, for more than 5 years. Like, I'm surprised when teachers start choosing the book, they do not pay attention when it was issued, because information in text gets old, very quickly. Like it said about the phones, if you buy the phone, but it was old-fashioned yesterday. So it's the same with the books. We have to think carefully what to do. Okay, let's move forward, because we have little time left, and I can talk for long about it, but we still have listening. And listening, as I've told you, is in each unit. The purple page, you have listening. Of course, you have different tips here. You can use life skill. You can use life skills lesson, where we have very nice videos. Just let's look for a minute how it looks like. This icon gives a video. Of course, first we go into the topic understanding netiquette, which you see, it's really interesting topic to me as well. So just take a look at a short video. I have had a few experiences of bad netiquette. One that comes to mind is when someone shortens something in an email, such as the phrase "all the best" into ATB, and it just makes it difficult to understand what they mean, especially if I have to go away and Google search what the phrase means. Kind of waste my time. With netiquette and your etiquette when you're on the web, it's sometimes you get emails that are addressed very informally and it's not what you're expecting, or you can get things that it gives you a bad impression of someone with the words they use, or if it's too conversational sometimes. One of my particular pet hates of bad netiquette is when people abbreviate words such as "you" to just the letter "u" in an email. My mum does that sometimes, and it drives me nuts. Okay, so you see that sometimes abbreviations can be taken as netiquette. Okay, so all the tasks, as I've told you, they are very realistic, very up to date, and really very motivating. So while giving such a video as a listening task as well, you have the task with it always by to practice your listening skills for students while getting for exams, and of course in online books. One more good thing I have to mention, like if you go through quickly through unit, for example, 1 and 2 with your students, where you revise things given, you have the exam lesson where 2 units go together. And here in such exam task, we always have reading, again with the exam success tips for reading,
how to do the multiple matching, just step by step. Okay, the task with the answers, so teacher can, quickly check the task, not wasting the time for long, like reading it himself or herself. Of course, use of English is not very important to us, so we just, now for getting quickly ready for the exam, revising the things, we can just omit them. And again, we have listening task, where we have listening multiple choice steps given how to do them. We have the listening audio, which you can use here on the book, in student's book, or you can download from Teacher Resource Center, which I'll show in a minute. And of course, you have the task again. And what's given with listening task, you always have the task and the listening just on the same page, in the same place. You don't have to move from one to the other side. Okay. If to show another one, like each exam, gateway to exam, a bit different. So if I open you 7 to 8 units exam, so again we have reading, we have use of English, and we have here the speaking success, the speaking topic, and how to negotiate and collaborate with your partner while doing the second part of your speaking exam. So again, very good ideas which students shouldn't forget. Okay, and writing tips for reports and essays just in one place, and the task. If you have shortage of ideas what task to give for writing, so here they are to you. If these levels are too easy for you, as I've told you, we've been to C1, so just take a short look at C1, units 1 to 2. And again, we have the reading task, the different reading tasks. There in B2 we had multiple choice. Here we have another kind of task, and again the steps how to do it, the listening and the writing with all the exam success. So coming back to the paskyrą, kurią mes jums sukūrėme, dar karčiuką noriu parodyti ir manau, kad turėčiau tą turinį, kas jame yra. Tai yra tas Teacher Resource Center, kuriame jūs rasite visus parsisiuntimus, video, audio. Ir kaip sakiau, tie, kas dar mokote ne egzaminam, yra ir video, aš neparodžiau flip classroom, kur gramatika yra paaiškinta labai gražiai ir mokytojui nereikia pačiam ilgai ir nuobodžiai kalbėti. Jūs paleidžiat video, vaikai pažiūri, arba jūs nusiunčiat kaip flip classroom idėją, nusiunčiat prieš pamoką, jie išsiaiškina ir jums tik užduoda klausimus, tada pamokoje mes sprendžiame, gilinamės į programą. Testų generatorius, kuriame mes turime ready to go test, mes galime susikurti savo tekstus. Mums reikia teksto, pavyzdžiui, išsirenkam užduotis, mums nereikia egzamino, mes ją praleidžiam, vocabulary mums nereikia, mes ją praleidžiam. Mums reikia readingo, pasižiūriu, tekstas neblogas, pasižymiu, šitą įdėsiu į testą, šitą ne, šito praleisiu, šito man nereikia. Use of English man nereikia, man reikia listeningo, pasižiūriu užduotis, šitą man nepatinka, pasiimu šitą. Ir taip jūs susikūrėt savo testą, pasižiūrit preview, mes pasižiūrėjome tik kelias užduotis, todėl jos tik kelios čia ir yra. Jūs galite padaryti skirtingus A, B variantus, jūs susikūrėte, jūs įsaugojate ir jis ready to use for your students. Taip jūs turite daug užduočių pasikartoti ir pasiruošti. Jeigu mums atsidarys online workbook neatsidaro, susisieksiu su šviesa, aš ir prieš mūsų paskaitėlę bandžiau prisijungti ir man nelabai pavyko, todėl susisieksiu dar su leidykla paklausti, kas tenai negerai, ir tikrai aktyvuosime ir tą paskyrą, kad galėtumėt naudotis
online pratybomis. Tai jeigu sugrįžčiau į savo paruoštas skaidres, tai pratybas matytumėt tokį vaizdą, kaip matote ekrane. Kiekvienas unitas turi savo skyrelį. Aišku, tie, kas perkat mokyklom, galima pirkti, kaip sakiau, ir popierinės pratybas, ir elektroninės, arba popierinės arba elektroninės. Tai mano patarimas tiek, kad užsisakinėti, aš kaip mokytoja užsisakyčiau popierinius vadovėlius ir skaitmeninės pratybas, kad jeigu įvykus nenumatytam atvejui, man prireiktų kažko skaitmeninio, aš būčiau ready for everything. Ir kiekvienas skyrius pratybos apačioje mato turi atskiras skiltis vocabulary, reading ir apačioje yra užduotėlės, ant kurių užėjus jūs iš karto darote online ir šalia apačioje mokytas po to paspaudė mokiniai susijungia su kodu į savo klases ir jie gali mokytojas stebėti, kaip kas vyksta ir, kaip sakiau, užrakinti užduotis tada, kada jiems reikia. Tai resursant aš jau paminėjau, kur galim rasti visus audio ir video įrašus. Taigi visas Gateway mūsų rinkinys yra labai interaktyvus ir šiuolaikiškas ir, kaip sakiau, motyvuoja mokinius, manau, iš tų kelių klausimų tikrai turėjote tai pajusti. Mokinių stebėjimo pažangos stebėjimas yra labai paprastas, yra grafikai, kas mokiniams patiems labai padeda sekti savo pažangą. Integruotas skaitinių knygas užduotimis, papildomos užduotys, žodynas, gale vadovėlio, pagal skyrius ir taip toliau ir taip toliau. Iš tikrųjų, apie privalumus galėčiau kalbėti, bet mūsų laikas kaip ir baigėsi, tai dar trumpai paminėsiu, kad Macmillanas turi kitų patarimų mokytojams, jeigu netyčia trūksta, galite susirasti ir pasiieškoti. Arba susisiekti su Edukoje, yra tikrai gerų produktų įkelta jūsų ruošiantis egzaminam, kuriuos galite rasti nuorodomis, kurias matote, arba susisiekti dėl daugiau informacijos su pateiktais kontaktais. Tai manau, kad atsakiau jūsų klausimus, iš tikrųjų klausimų nebuvo. Mano tikslas buvo padėti jums šioje situacijoje, kai turime 3 savaitės pasiruošti brandos egzaminam. Tai dar kartelį išsivalau savo slaptažodžius ir atsijungiu. Noriu parodyti, kaip prisijungti prie tos mūsų paskyros. Tai dar karčiuką primenu, kad prisijungimo vardas yra, Gateway gimnazija. Mes turime sukūrę paskyrą ir progimnazijų mokytojams, kad mūsų klausė prieš kelias savaitės, tai ten yra lygiai nuo 1+. Bet čia specialiai gimnazija tik mėly mokytojai. Nekeiskite gavę laišką slaptažodžių ir kažko, nes po pirmojo mūsų seminaro pakeitė kažkas slaptažodį ir liko paskyra vienam mokytojui, ne visiems. Čia viešas prisijungimas visiems, kuriems naudinga, tad nekeiskite nieko. Naudokitės šituo username Gateway gimnazija ir passwordas leidykla be tarpo šviesa. Leidykla šviesa. Gateway gimnazija. Ir prisijungia. Tame kvadračiuke kartais neranda mokytojų, sako, nieko nėra. Paspaudžiam Gateway Second Edition ir čia, jeigu matysite tokį sutrauktą kursą, jūs jį galite išsiskleisti. Bet nekeiskite ne savo vardų nieko, taip ir naudokitės leidykla šviesa profiliu ir tikrai galios šitą paskyrą mėnesį, jeigu reikės, pratęsime ir ilgiau. Tai tiek iš manęs šiandieną. Ačiū už jūsų kantrybę, už tai, kad manęs klausėte ir už tai, kad buvote kartu. Jeigu kiltų kažkokių klausimų, galite susisiekti kontaktais, kurie buvo paskutinėje skaidrėje, arba parašyti man. Vardą, pavardę mano matot, aš kaip visada stresuoju prieš kiekvieną savo webinarą ir seminarą, tai neprisistačiau, bet esu Beata Valungevičienė,
kai kas mane pažįsta kitą pavardę, bet nedėkingas moterų likimas parodom, kad ištekam kelintą kartą, ne, tai anksčiau buvau paskatoje, bet esu ta pati Beata, nesvarbu kokia pavardė. Žodžiu, mane galite susirasti Facebook'e, Beata Valungevičienė, tikrai mielai atsakysiu visus klausimus, arba jeigu pamesite savo slaptažodžius ar kažką, drąsiai rašykite. Ir tikiuosi pasirinksite protingai. Sėkmės jums ir būkite sveiki.